Po sėkmingo sezono Kinijoje vienas geriausių visų laikų Lietuvos trenerių Jonas Kazlauskas grįžo į gimtinę. Kartu su Guangdongo Southern Tigers komanda strategas gerokai viršijo klubo vadovų lūkesčius ir prasibrovė į Kinijos lygos pusfinalį. Pasibaigus sezonui, Kazlauskas stebėjo ne tik Lietuvos krepšinio lygos, bet ir Eurolygos kovas, kur Kauno Žalgiris šiemet driokstelėjo su fanfaromis. Apie Žalgirio pergalę ketvirtfinalyje prieš Olympiakos strategas spėjo asmeniškai pasikalbėti ir su savo mokiniu, Pirėjo ekipos vairininku Janiu Svairopulu. Aišku, jie pergyvena, jie tikėjosi daugiau, to labiau, kad reguliariam sezone jie buvo užėmę trečią vietą, bet jisai kaip įvardina, kad labai daug žaidėjų vienu metu gavo traumas, kažkas susirgo ir komanda paprasčiausiai buvo išbalansuota. Bet tai dar kartą noriu pabrėžti, kad tai, nu kaip pasakyti, nėra pilnas tas galutinis toks pasiteisinimas, nes Žalgiris tikrai žaidė labai gerai, ką pratėse finaliniam ketvirtį. Jonas Kazlauskas nepamiršo dabar jau egzotiką kvepiančios LKL istorijos pradžios. Nuo 94-ųjų Žalgirio komandos vairą laikęs treneris sako, kad atakuoti krepšį kartais trukdydavo net jo konstrukciją drebinę žiūrovai. Viskas buvo kitaip. Salės kitokios. Aš galvoju, kad Europos čempionatas Lietuvoje davė krepšiniui didelį tokį postumį, nes naujų salių pasistatė ir dar ir po to ne tik su Europos čempionatu ir sakykime tokie laikai atvažiuojam į Šilutę. Rūbinės šviesos nėra. Mažytė salė mokyklos atsineša taburėtę ir suka tą Iličiaus lemputę užlypęs vienas, kad galėtume ten persirengti arba ten kur nors Plungiai. Baudas meta, krepšys juda, judina žiūrovai krepšį, teisėjai apsimeta, kad nemato. 2000-aisiais po 5 kartus laimėtos Lietuvos krepšinio lygos ir po kartą laimėtų NBL, Europos taurės ir Eurolygos turnyrų Kazlauskas paliko Kauno Žalgirį. Dabar treneris neslepia, komandą palikus Šabtajui Kalmanovičiui, jis tiesiog nerado bendros kalbos su naujaisiais Žalgirio vadovais. Baigėsi mano kontraktas pirmiausia. Antras dalykas, susipyko tuo metu šeimininkai, Kalmanovičius su likusiais. Aš daugiau buvau toj pusėje palaikyti Kalmanovičių, gal man, kai jis išėjo, galbūt reikėjo vidurį sezono jau kažkaip tai, nes prasidėjo nesąmonės, bet kažkaip tai su tai žaidėjais kartu augau, palikti juos, nu tai pabaigiau sezoną taip, kaip pabaigiau ir tada abi pusės nebesistengiam pratesti to kontrakto. 2002-aisiais jau treniruodamas Vilniaus Lietuvos rytą Kazlauskas dar kartą iškovojo auksinį LKL trofėjų. Tada sostinės klubo garbę gynė dabar jau legendiniai, o tuo metu jauni ir perspektyvūs Arvydas Macijauskas, Ramūnas Šiškauskas, Rimantas Kaukienas, Robertas Jeftokas, Simas Jasaitis ir kiti. Tuo metu jie buvo perspektyvūs. Aš atsimenu, dažnai buvo klube aptarinėjami, kas iš jų gali ateityje išaukti ir kokio lygio žaidėjai jie gali, kokio lygio žaidėjas jie gali tapti. Atsimenu, prieidavo įvairiausių specialistų, kur sakydavo, kam tu ten trenerį leidi, kokį Jasaitis, niekada nežais krepšinio, ar ten kam tu per daug žaidi su tuo. Labai būtų įdomu dabar pasižiūrėti tuos specialistus. Mes žaidėm labai gerai iki tos nelemtos Jeftoko avarijos. Ir finale jau jo nebeturėjome. Ir mūsų pagrindiniai centrai buvo Jeftoko brolis ir Vyšniauskas. Tai aišku, Žalgiris stipriai atsigavo ir jie nieko mums nebenusileido. Jeftokas buvo kylanti žvaigždė didžiulė ir didžiulė komandos jėga. Ir jį prarasti tokiu momentu buvo, prieš pat play-offs buvo pakankamai sudėtinga. Treneris Kazlauskas Vilniuje dirbo ir dar porą sezonų. Iš atminties strategui neišdilo 2003-aisiais pralaimėtos pirmosios finalo su Žalgiriu rungtynės, kai likus 30 sekundėms Lietuvos rytą nužudė fantastiškas Mindaugo Timinsko metimas. Vėliau Lietuvos rytas seriją pralaimėjo rezultatu 4-2, todėl šis metimas turėjo milžiniškos reikšmės visam sezono finišui. Timinskas ten, bet ten aš galvoju, kad buvo didžiulė teisėjų klaida ir šiandieną. Todėl, kad buvo lygę 0,3 sekundės ir, pavyzdžiui, ore pagauti kamuolį, persisukti ir mesti, to laiko neužtenka. Bus priversti žaisti pratęsimą, Edas Kota, perdamas per visą aikštę.
Ir čia jūsų legendiniai tie pirštai smilkinis. Ne, nu, ten žaidėjas, aišku, neteisingai užsimė poziciją, leisk priimti prieš save kamuolį, kad ten kad tau už nugaros neužmestų visą kitką. Bet vis tiek aš ir dabar sakau, kad 0-3 neužtenka, užtenka tik pokštelt, o čia pagauti ir įmesti. Ir dabar sakau, kad tai buvo klaida. 2004 metais, kai palikote Lietuvos krepšinio lygą, Lietuvos rytą, išvykote į Pirėjų, Kinijos rinktinę treniravote tuo pačiu. Daugiau ir nebetreniravot Lietuvos klubo. Dar būtų noras sugrįžti į LKL? Neturiu vienareikšmiško tokio atsakymo. Aš visada sakau, nesakyk niekada, nes nežinai, kaip gali pasisukti, kaip gali pasikreipti, bet tiek daug jau pritreniravau kažkur užsienį, kad aš, pavyzdžiui, mažai pažįstu jau tą Lietuvos krepšinio lygą, ypatingai tą žemesnės komandas, jaunimą, nebūtų taip paprasta iš karto.